treneriai buvo labai arti pergalės, skaudus pralaimėjimas, kas ten nutiko paskutinėmis sekundėmis, kodėl Mangas tritaškį laisvas išmetė. Dabar po rungtynių nesinorėjo klausti, pažaidėjus, kodėl jie sugalvojo kažkur tai keistis ar palikti laisvą žmogų. Aišku, laisvą nenorėjo palikti, bet paprasčiausiai nesusikalbėjo, bet pas mus nėra tokios sistemos, kad kažkur sugalvoti keistis ir nubėgti ten dviem. Nu, ką padarys, taip įvyko. Bet žaidimas atrodo tikrai pagerėjo, kai tie Julius Jucikas, nes nu, šiandien beveik jau pergalę kišenį turėjo. Nu, beveik vis tiek taško neduoda. O kaip Juciką vertinat? Nu, vis tiek aukštas žmogus, tik tai, kad sunku vertinti, nes turėjom tik tai dvi bendras treniruotės ir kažko tai ypatingo negalim žaisti, žaidžiam paprastą žaidimą. Šiaip vis tiek, aišku, Pacevičiui kaip nepamaina, bet du yra vienodi centrai, jeigu vienam nesiseka, tai kitas aikštelėje žaidžia. Bet kitas naujokas Kaningemas, nu, atrodo kaip ir nesavas, ar tai, kad pusantrų metų jis nežaidė, ta įtakos turi jo? Na, tai aišku, tai ką jis pasportavo, porą savaičių tik tai ir tai vis tiek po, jis ne pusantrų metų, turbūt gal du su pusė, tai kaip nežaidęs, tik tai biški ten kažkur tai buvęs. Tai aišku, nejaučia žaidimą. Bet matosi, kad nu, turi jis ten judesius, nepasimeta aikšteliai, nėra naujokas. Manau, ateityje bus pagalba. Šiaip padarėt gal daugiausia klaidų per visą sezoną, be komandos dažnai klydo jūs ten ar 20. Septynės klaidas, tai čia kodėl taip nutiko? Nu, skaičiuojasi klaidos ir baudos polime, kurių ten gavome matyti gal 5-6 gal kokias. Taip, bet jis, na, vis tiek daug atmetus. Daug klaidų. Nu. O kodėl, ar neatsargus perdavimai, ar tai pagal derinę klaižaidžią, ar buvo kažką? Neatsargių perdavimų buvo, tai sakau, kokias 6 klaidas, kur gavom baudas polime. Paskui ant greito darėm klaidas, kur galėjom sustoti, pauzę padaryti, nusimest kamuolį, laisvas išmest ar iš toli ten, ar pauzę padaryti, bet bėgom be galvos ten porą momentų ir iš to rezultato neturėjom, turėjom klaidas. O iš teigiamų dalykų ką galima akcentuoti? Tai vienas akcentas, aišku, tas paskutinis metimas ir... Ne, iš teigiamų dalykų jūsų žaidime... Nu, iš teigiamų, kad komanda turi aišku dvasę, nu, vis tiek kovoja, ten tie žaidėjai žaidžia daug, keitimo kaip ir taip pat daug nėra ypatingai, bet kovoja, sakau, mes turėjom gal dvi treniruotės bendras, kad 5-5 ir jie bando vienas kitą suprasti, nes dabar kaip ir nauji žaidėjai ir naujas stilius turėtų būti komandai, bet tam reikia laiko. Bet komanda su Juciku ir Kaningemu turi daugiau potencialo negu anksčiau su Dželėtovičiumi ir Veiru. Tai žymiai daugiau, nes aišku skirtumas, kur Dželėtovičius, kur Jucikas ir turi jėgos, tik tai jisai kaip ir nesupranta dar kaip mes ginamės, nes nu, buvo tikrai klaidos, bet irgi nu, jam nieko negalima sakyti, nes jis kol kas nelabai supranta, kaip mes supranta, bet ne iki galo supranta tos klaidos. Tokios ryškios kartais būna. Nu, džiaisiai, tai Kaningamo, tai lauksime, aišku, sugrįžtant, jo formos, jam sunku, jam dabar visą kūną skauda, jisai skundžiasi, bet laiko reikia, kaip visą. Kūnas skauda, kad gavo fizinio krūvį? Taip, fizinio krūvį. Visiems kartais pasiseka, šiandien ir mums pasisekė. Džiaugiuosi už vyrus. Labai taip nekokybiškai žaidėm, bet... Smagu su paskutiniu metimu laimėti. Ne, dažnai tai pasitaiko. Tai viskas vyko pagal derinį paskutinį atako ir... Ar... Taigi matėt, kad dvi minutės ėmėm. Pirmą minutę pasakėm taip, kaip daryti. Tai buvo variantas lyginti rezultatą. Nu, kad du taškus įmest, nerizikuoti. Antras variantas buvo drąsesnis, kad jeigu bus situacija, tu Arminai nutrauksi du žmonės, ką tą palikom toj pusėj, neturi abejoti. Tai ne vėl tu antrą minutę dar paėmėm, tai buvo toks
daugiau, nes aš mačiau, kad nu jie nelabai suprasdami. Šiaip tai, sakau, buvo variantas, kad Arminas turėtų gauti, bet liko visai laisvas va šitą. Nenustebino, kad lemiamą atakų Jūtikas buvo gynyboje? Nežinau, jų reikalai čia. Kodėl? Mhm. Didelis žmogus reikalingas kartais. Mhm. Čia du taškai, tritaškius gal tada nereikia tada gaudykit visus aplinkui, kad negautų kamulio, po krepšių nereikia. O kada du taškai buvo skirtumas, tai gal mes eisim po krepšių ir, nežinau, čia taip suprastau. Nenustebino jau tik rezultatyvus žaidimas? Aš jau senokai be buvau matęs, bet pamenu jo gerus laikus, kaip ir Juventus žaidė ir ryte, ir galų galiai ir Šiauliuose, tai toksai malonus sugrįžimas. Man tai jis vis tiek savo žmogus skaitos, kad ir ne pas mus žaidžia, bet jis tikrai neblogai sužaidė. Šiandien per abi komandos kartu padarė nu, 50 klaidų, čia rekordas. Kodėl jūsų nuomonė tai dažnai ir rieklį? Aš pirmiausiai varžovus norėčiau pateisinti, nes turbūt nenormalus tvarkaraštis, dabar reikia paklausti, kada jie žaidė paskutinės rungtynės. Prieš kokią 20 dienų, man atrodo, ar nu, panašiai. Tai galvoju, jiem tai buvo, mum yra savos problemas. Mes neturim to pagrindinio organizatoriaus, tai šitas vaikinas labai gerai sužaidė, Antinas. Antano jau pradėjo aš jį vadinti, tai jis tikrai neblogai sužaidė, bet jis dar irgi neturi tos tokios patirties, supratimo, kaip ten kur atsidengs, oi ten, oi, mistė grėbė už galvos. Tai čia taip pat pateisinamas, juk ir žaidė ir Kailis, ir šitas Stankevičius, ir Martynas žaidė į žaidėjas. Nu, jie nėra tokie tos specializacijos, tai iš čia ir klaidos. Jacksonas 10 asistų. Ne vieno taško, jis sudaro įspūdis, kad jis kartais, nu, tiesiog per daug, nesima iniciatyvos. Taip, čia tas pats, kuris sakau, jis suprato, kad jis dabar liko kaip pagrindinis žaidėjas, kai Donato nėra, ir jam dabar ten va, rytą klausinėjom ten tas derinys, aš jam sakau, jau matau iš akių, kad tu nelabai ten tą suprasi, ką daryti, tai tą stumėm į šoną, nebraukėm, tai ten palikom 4 ar 5 tokius variantus. Aš viską puikiai suprantu, jisai daugiau galvoja apie tos dalykus, kur aš turėsiu duoti kamuolį ir turėsiu bėgti, negu kada parodyti save. Kai buvo Donatas, aš taip sakydavau, kad tu išeini, pirmas ten, antras ten kokias rungtynės žaidė, kad sakau, tu neatsiminsi tų derinių ir nereikia, tu parodyk save. Vat kaip jūs kalbat, kad žmogus pirmiausia turi parodyti save, tai paskui gali pritaikyti jam tuos derinius ar padėtis. Tai jis dabar gavęs tokią naštą, tavo pagrindinį žaidėją, jis apie save negalvoja daug. Tai aš patenkintas, kaip jisai gynėsi, kaip jo rankos dirbo, kamuolių perėmė ir prašau asistai, tai apie taškus nesvarbu. Bet Sobeckio nu, šiaip labai trūks, jeigu būtų aukštesnio kalibro varžovas, jau būtų tikrai sunku. Taip, aišku. Kada grįžęs, neaišku, ar ne? Neaišku.